You, Ben, dos. Tai laimėjai ir atlet žaidimą. Nebuvo baisu tiek stebint tiek žiūrovų. Visiškai ne. Buvo užtikrintas, kad laimės. Ir kaip krepšinis šiandien? Labai gerai. Rungtynės įtemptos. Tikiuosi ir toliau taip bus. Tokios bus. Prognozės? Nu, nenoriu kažko prognozuoti, bet pasiliksiu savo prognozę savo. Tai vienas gersi tiek radlerio, ar bus tiek daug draugų? Čia yra mano pora draugų. O ten dar sėdi, tai pamojuosiu. Tai su jais pasidalinsiu. Ir žinoma, man yra šeima, tai ne vienas tikrai. Smagu tada. Ačiū.